Labas rytas, youtuberiai. Aš dar ne visai apšilęs, balsas neprakalbėtas. Dabar yra, nėra laikrodžio. Dabar yra beveik 9 valandas ryto, sekmadienis, ir aš važiuoju pirmą kartą su šituo svapu į SVC slalomo treniruotę. Ir atrodo ne pati tinkamiausia turbūt vieta patestuoti tokiam pakeidžui kaip lengvas MR ir galingas motoras. Bet aš noriu pasižiūrėti, ar man patinka pavarų ilgumas, aš noriu pasižiūrėti, kaip veikia torsenas, aš noriu truputį susipažinti su šitą mašiną taip nuo pačios pradžios, nes man viskas yra nauja, sakau, aš dar turiu priprasti prie sankabos, prie to, kaip jinai važiuoja, kaip jinai patrūkčioja, dar kažką padaro. Tai pagalvojau, kad sekmadienio rytais miegas yra overrated, galima geriau atsikelti anksčiau ir padaryti kažką tokio įdomesnio. Dabar šildau mašiną, beveik jau sušyla. Ir važiuosiu į Trakus. Iš ten ir pasimatysim. Nu va, legendinė Trakų aikštelė. Kažkas važinėja. Vienas iš keiščiausių automobilių, kokius aš galėčiau matyti tokioj disciplinoj. Renault Twingo su varikliu gale. Pasivažinėjau truputį su savo mašina. Buvo tokių įdomių garsų. Reiškia, jaučiasi, kada pirmą pavarą stipriai paspaudė, stipriai atleidė. Va toks vat režimas labai agresyvus, jaučiasi, kad truputį šokinėja visas svapas, atrodo, juda jis tai tam variklio skyriui. Tai tikriausiai reikėtų pagalvoti apie poliuretaninės variklio pagalves. Jeigu toks dalykas egzistuoja šitai mašinai, jeigu ne, tai išsitekint. Nes šiaip, kad K24 labai stipriai vibruoja, tai labai nenoriu dėti labai kietų pagalvių, nes galėjau tada pirkti Innovative Mountus ar Innovate tokio brendo, ir tada būtų buvę viskas gerai, bet nenorėjau labai tokio didelio, pavadinkime taip, vibratoriaus šitoj mašinai. Tai va dabar turiu tokią va dilemą, ką dabar tada daryti. Šiaip važiuoja įdomiai, reikėtų biškį pasireguliuoti turbūt apatinius stabilizatorius, nes man ne visai patinka, kaip jinai suka prie lėtesnio greičio, bet aš nežinau, kiek aš planuoju užsižaisti pirmos pavaros slalomose. Tai va, tai toks update'as. Su mašina viskas gerai. Truputį, sakau, keista, truputį išgąsdino iš pradžių tie visi garsai, bet paskui supratau, kad tiesiog šokinėja viskas. Ir šokinėja visa ašis, atrodo, kai startuoji stipriai, tai tada jinai šokinėja. Nu tai va, žodžiu, tai įmėsiu dabar kokių porą pravažiavimų, kad matysiu, kokia čia ta trasa yra. Veikia mašinėlė. Paprašysiu dar, kad kažkas nufilmuotų ir iš lauko, kad matytųsi, koks garsasgi šitos mašinos yra iš lauko, nes aš pats nelabai žinau. Sunku važiuoti, nes labai prasta danga šitoj aikštelėj, labai nėra gripo. Jo, reikėtų dar pažaisti su tais apatiniais stabilizatoriais, kad truputį jinai geriau dar pasuktų. Bet šiaip, nu, smagu. Du ZZM, piktas Fiatas, yra va tas labai gražiai važiuojantis Civikas, ir dar kažkur yra NDM Jata. Tai būtinai pafilmuosiu piktą Civiką, nes žiauriai gražiai vaikinas įvaldęs tą mašiną, kuri yra su 1,5 litro varikliu. padangerės truputį kai pakaista, tai absoliučiai viskas prie jų limpa. Va, galima paukščiukus veisti lizdeliuose, tarp rūdžių. Su gudierais varau. Žodžiu. Šiaip gerai važiuoja mašina, ta prasme, reikia truputį pratintis, reikia švelniai su gazu, nes pavarė daug. Bandžiau ir antrą pavarą važiuoti, ir galima važiuoti antrą pavarą, bet trūksta tokio biškį tikslumo. Tai va. Tikrai praverstų truputį ilgesnę perdavimo porą, tai pirmą pavarą galėčiau biškį geriau išnaudoti galę, bet yra kaip yra. Dar vienas nusivylimas visai neseniai, kurį atradau bevažiuodamas mieste. Tai yra neveikiantys veidrodėlių reguliavimo mygtukai. Didelis nusivylimas. Nu va, truputuką pasivažinėjau, galiu pasakyti, kad visai patenkintas, kaip ta mašina veikia. Reikia truputį pasimokinti švelniau su gazu, nes powerio daug, vos paspaudi, raktai prasisuka, tokie visokie va dalykai, ta prasme, kad galios yra truputį daugiau negu yra sukibimo. Visai aš patenkintas tą blokiruotį iš tikrųjų, nėra tai blogai, labai norėčiau pabandyti dar ant šlapio asfalto, saulių tiesiog papaišyti, pažiūrėti ar tas Hondos torsenas elgiasi taip pat blogai kaip Toyotinis, nes Toyotinis tai būdavo kaip Open Diff ant šlapio. O viso kita tai gerai ir noriu tik tais išspręsti kažkaip tuos variklio kalatojimo klausimus, kad jis nedrebėtų taip stipriai tenais ir kažkaip jį truputį nuraminti. Tai va, tai tiek reikalų šiandien iš SVC treniruotės. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kito vlogo.